Ant galvos vidutiniškai yra apie 100-150 tūkstančių plaukų. Visiškai normalu, kad per dieną apie 40 jų iškrenta. Taip plaukai nuolat keičiasi. Todėl, jeigu atrodo, kad plaukai visiškai neauga arba ima slinkti, būtina ieškoti priežasčių ir imtis priemonių, sako FIT klinikos gydytoja, dermatovenerologė Renata Kliunkienė. Plauko augimo yra trys fazės, kada plaukas auga, jis yra įsitvirtinimo būsenoje ir jau tada eina link iškritimo tos vadinamos fazės ir taip ciklas visas keičiasi ratu. Kodėl vat klausia, kartais sako, kodėl mano plaukai visą laiką tokie trumpi, ar neauginu visą gyvenimą ir ilgiau negu iki pečių jie negali užaugti. Tai vat tas ilgis ir priklauso nuo plauko anageno fazės, kiek jisai būna pas mus. Tarkim, jeigu mes turime moteris, kurių plaukai gali užaugti ir iki 1,5 metro ilgio, tai reiškia, kad ta anageno fazė yra jau perdėta ilga. Ir kas tai įtakoja? Žinoma, genetika. Anageno fazė – tai aktyvaus plaukų augimo etapas, kuris tęsiasi 2-5 metus. Apie 90% plaukų, esančių žmogaus galvos plaukuotoje dalyje, būna šioje fazėje. Pasak gydytojos, šiuolaikinės dermatologinės priemonės leidžia augimo fazę prailginti. Stebuklų galbūt nėra, tai nepasidarysi, jeigu plaukučiai yra visą gyvenimą auga trumpi, jeigu ta anageno fazė yra trumpa, tačiau darant tam tikras procedūras, kartu koreliuojant ir su tam tikrais maisto papildais. Taip mes pasiekėm gerų rezultatų, iš tiesų plaukos tikrai prailgėja, jo ta anageno fazė tampa ilgesnė. Jeigu tarkim moteris buvusi silpnais lūžinėjančiais plaukučiais ir nekreipiasi, gali tie plaukučiai būti ir 10 cm ilgesni ir tikrai atsistato ir pats plaukas, ir šaknis, ir jų apimtis visai atrodo kitokia. Netgi ir mūsų šiauriečių plaukai, kurie nėra tokie stori ir tvirti, bet jie yra smulkučiai, bet jų yra daugiau. Grožio salono įkūrėja Gerda Veličkienė sako, kad plaukas yra gyvas organizmas, todėl jį būtina ne tik saugoti, bet ir puoselėti. Tačiau tarp klienčių dažnai pasitaiko, kaip plaukai yra nualinti saulės ar netgi nudeginti cheminėmis priemonėmis. Galėčiau prilyginti plauką kibirui, kuris yra kiauras. Tokia metafora, kurią visą laiką pasitelkiu. Mes galim struktūrą atstatyti plauko viduje, bet jeigu plaukas yra kiauras iš išorės, jisai niekada negalės struktūros sulaikyti savyje. Kad ir kiek mes gėrio įdėtume, viskas išbėgs. Tai va, čia yra mūsų kirpėjų sprendžiančių kosmetinės problemas rolė. Specialistė sako, kad šiandien galima priklijuoti dirbtinius plaukus, todėl ilga plaukia gali tapti kiekviena moteris. Tiesa, tai trumpalaikis efektas. Ir visgi labiausiai plaukams kenkia savo mokslės dažymo procedūros, kurių kažkada Gerda yra patyrusi ir pati. Esu patyrus vieną labai didelę nesėkmę, kai iš tamsiai ilgų plaukų sugalvojau tapti blondinę. Vat tada man teko nusikirpti savo plaukus. Dar nuo 16 metų svajojusi tapti plaukų stilistę, šiandien Gerda, kaip pati juokauja, yra kirpėja su aukštuoju išsilavinimu ir savo žinias puikiai pritaiko konsultuodama klientes. Tarkim, dažnai moterys klausia, kokiais maisto produktais galėtų palepinti savo plaukus. Domiuosi chemijos ir fizikos žiniomis apie plaukus ir šiai dienai galiu atsakyti sau, kad maisto produktų naudojimas ant galvos, ant plaukų, neturi visiškai jokios reikšmės plaukų grožį. Kokosų, tarkim, aliejaus molekulės yra per didelės įeiti plaukų korteksą. Majonezas, kaip žinome, irgi turi labai daug aliejaus. Kiaušinis iki medulos ir kortekso greičiausiai irgi nenueina. Su amžiumi plaukų augimas lėtėja, nes trumpėja plauko augimo ciklas. Statistika teigia, kad nuplikimas dėl įvairių priežasčių grėsia 1% moterų ir 20% vyrų. Priežasčių gali būti begalė. Tai pagrindinis dalykas, dėl ko kreipiasi vyrai, ypatingai jauno amžiaus, nuo 20 iki 50 metų vyrai, tai yra androgeninė alopecija, tai yra androgenų hormonų sąlygotas plaukų slinkimas, kuris pasireiškia plaukų išretėjimo kaktos kalpo zonoje arba tiesiog visiškų paviršiaus nuplikimu. Moterim tai būna difuzinė alopecija, kas reiškia, žiūrėdama į veidrodimą, tai pokyčius, jog plaukai retėja. Darosi lyg ir voratinklis, tų plaukų kaip ir yra, bet šviečiasi skalpo oda ir tai būna dažniausia kreipimosi į mūsų priežastis. Kas įtakoja, tai yra ir mikroelementų stoka gali būti, ir visokios gretutinės lygos, autoimuninės kilmės lygos.
Tai turbūt vienas svarbiausių aspektų, kad nereikėtų čiupti įvairiausių priemonių, darytis įvairiausių procedūrų, o kreiptis į gydytoją trichologą. Yra paskaičiuota, kad vidutiniškai per mėnesį plaukas auga 1 cm. Kiekvienas plauko folikulas turi savo gyvenimo ciklą, kuriam įtakos turi amžius, ligos ir dar daug kitų faktorių. Norint nustatyti plaukų slinkimo priežastį, reikalingi išsamūs tyrimai. Tyrimai nėra sudėtingi, pagrindinis tyrimas dermatologijoje, tai yra trichologijoje. Trichologija yra mokslas apie būtent plauko sandarą, apie plaukų ligas, apie odos skalpo visokiausias patologijas. Tai šis tyrimas yra neinvazinis, reiškia, jis yra neskausmingas, tai dermatoskopo apžiūrima odos būklė, įsivertinama ar nėra gretutinių ligų, kurios galėtų įtakoti ir sąlygoti pačios odos pokyčius. Ir tuomet daromi invaziniai tyrimai, reiškia, pagrindę kraujas. Iš kraujo tyriama skydliaukės funkcija, atliekame įvairiausius mikroelementų tyrimus, tokius kaip vitaminas D, kuris vaidina vieną svarbiausių vaidmenų prie plaukų slinkimo. Na ir priklausomai nuo pačios problemos mes paskiriam gydymą. O kartais priežastis būna labai paprasta – netinkama plaukų higiena ir priežiūra. Pavyzdžiui, galvos odą gali dirginti netinkamos ar per gausiai naudojamos kosmetinės priemonės. Todėl kasdieninis šampūnas ir kondicionierius turi tikti galvos odai ir būti tinkamai parinkti pagal plaukų būklę. Tiesa, slenkantys plaukai gali byloti ir apie sunkesnius viso organizmo susirgimus. Pirmiausia, reikėtų pašalinti pagrindinį veiksnį, pagrindinę priežastį. Jeigu mes turime kažkokią ligą, kurią galime kontroliuoti, tokią kaip skydliaukės patologiją, be abejonės draugaujam kartu su endokrinologais, ar neskiriamas, ar tai sisteminis, ar gydymas, kurį jie rekomenduoja. Jeigu yra ginekologinės problemos, hormonų disbalansas, vėlgi, pirmiausiai pagrindinė problema yra išsprendžiama ir tik tai tuomet mes galime eiti žingsnis po žingsnio link dermatologinės pusės. Pagrindas tai yra procedūros, įvairiausios procedūros, kurios atliekamos tokios kaip plazma, PRP procedūra, ar ne, plauko tai pačiai anageno fazei prailginti, mezoterapijos, aktyvinti kraujotakai. Na ir aišku, tais atvejais, kada nebūna veiksmingas vietinis gydymas arba mažai invazinis gydymas, mes rekomenduojam atlikti plaukų transplantaciją, jeigu žinoma, tai leidžia ir donorinė zona, ir paciento būklė, ir norai, ir galimybės. Visai neseniai duris atvėrusiame FE klinikos naujajame dermatologijos padalinyje yra teikiamos įvairios odos gydymo ir puoselėjimo paslaugos, o netrukus planuojama imtis ir plaukų transplantacijos procedūrų. Plaukeliai yra imami iš pakaušio srities, tai yra iš nugarinės dalies visais atvejais. Na, Lietuvoje mes iš kitų kūno dalių neimam dėl estetinio vaizdo, nors laukiam tikrai daug tokių prašymų ir pageidavimų. Bet procedūra šiai dienai yra paprastesnė negu apsilankimas pas odontologą. Jis yra kelių valandų procedūra, kuri be skausmė. Pacientas, jeigu nenori viešumos ir nenori, kad tai būtų matoma, jis 3-4 dienas turėtų nesirodyti tiesiog viešoje aplinkoje ir plaukai auga kaip savi, kurie niekada nebeiškrenta. Nutrumpinama ta donorinė zona, iš jos išrankiam plaukučius pagal taip, kaip yra matematiškai išsidėlioji, kad nesimatytų, nes negali galo sugadinti, o priekio pataisyti. Ir tos plaukelius perkeli į pageidaujamą zoną. Tai yra nuskausminama su vietiniu vaistu, lygiai taip pat kaip odontologus, kad nieko iš vis nesijaustų, ir pacientas arba miega, arba šnekasi su gydytoju ir su slaugytoja. Gydytoja dermatovenerologė pripažįsta, kad apie plaukus vis dar sklando labai daug mitų. Vienas tokių, kad pakirpus galiukus, plaukai pradės greičiau augti. Iš tiesų, plauko šaknis su galiukais nėra susiję. Tiesiog nukirpus galiukus, tvarkingiau atrodo šukuosena. Tuo tarpu, jei plaukai gausiai ima slinkti, lūžinėti ir šukuosena retėja, rekomenduojama nedelsti ir kreiptis pagalbos į gydytojus.